Iškovojom pergalę ne taip lengvai, kaip atrodo galutinė rezultate. Kažkiek tai galima pateisinti po ilgo sezono. Žaidėm kas antrą dieną rungtynės, davėm keletą laisvų dienų ir turbūt to tokio šviežumas galbūt trūko šiek tiek tokio ritmo. Didžiai rungtynių dalį varžovai laikėsi rungtynėse zoninės gynybos dėka, keitulioj gynybos ir gaila, kad taip vėlai, bet aišku, iš vis gerai, kad taip vėlai pradėjom daugiau žaisti žaidėjais, kurie geriau pataiko, geriau judint kamuolį ir nubaudėm ties tom rizikom, kurias jie prisėmė. Tiek. Ar nėra problema, kad Eurolygoj taip nėra gal komandų, kur visas rungtynės beveik aikštė gintųsi ir kai kurie gal jūsų žaidėjai nėra įpratę ir dėl to kažkiek strigo? Be abejo. Manau, kad geros rungtynės, gera treniruotė atakuojant zoną. Ir kaip ir matėt, labiau gali laikim to žaidėjus, kurie šiek tiek geriau žaidžia prieš tą zoną. Tritaškį ilgai nekrito, bet jūs kaip pastebėjau, puolėt taip, jeigu jie 2-3, taip lik prieš asmeninę gynybą pultumėt, nes, kai kurie treneriai sako, jokio skirti, jūs vis tiek darėt, žaidėt pagal derinius, o ne tradiciškai prieš zoną puolėt, kur persvarą krašte darot, ar nebuvo čia toks sumanimas, ar tiesiog staigmena, kad jie taip ginsis aikštė ir kaitaliostas. Mes naudojam tos pačius derinius, turim kelis derinius, kurie tinka ir prieš asmenį, ir prieš zoną. Manau, kad pagrinde buvo dalykas išpildyme ir išsidėstime. Nesilaikim, neužimėm kampų, ne prieš zoną neįkirtom į laisvus plotus, nedavim ten, ganai blogai judėjo kamuolys. Gale, kai šitą pradėjom daryti, tada viskas pasiteisino. Kiek tokiose rungtynėse, kai varžovai visą mačas praktiškai stovi zonas svarbus Lukošiūno faktorius ir kiek asmeniškai jaučiate jo ambicijas įrodyti LKL, kad yra vertas būti Žalgiryje? Na, nusprendėm nelaukti ir mes Lukošiūną į aikštelę, gal jis nebuvo planuotas mūsų rotacijoje tiek daug minučių, bet pritaikėmės prie varžovų, matėm, kad stringam su aikštės išplitimu, su pataikymu, tai Karlius yra ta opcija. Na, visai eilinį kartą gavo šansą ir tą šansą išnaudojo. Ketvirtajame kelnyje jau buvo įgyję iš pat pradžių dviženklį pranašumą ir jį išbarstė, tai realiai per 2 minutes atsipalaidavo per anksti auklėtinį ar tiesiog varžovai sužaidė geresnį atkarpą? Manau, kad atsipalaidavo. Visų pirma buvo prarastas kamuolys, antra buvo keletą situacijų transition gynyboj, kur prieš Kėdainius negalim daryti tokių klaidų, turėjom visi drausmingai grįžti, atskirti stipresias rankas, susispaust. Na, manau, kad paprastas atsipalaidavimas, nevertimas varžovo. Buvo įdomi situacija, man atrodo, trečiajame kelnyje, kada Ignas Brazdeikis užsikabino ant lanko, po to jūs irgi liktai su teisėjais kažką diskutavote ir Ignas Brazdeikis galiausiai buvo nubaustas techninė pražanga. Kokios ten buvo diskusijos su arbitrais ir po to dar mačiau pokalbį turėjot su Ignu Brazdeikiu? Na, Ignas gavo techninę pražangą už savo veiksmus su teisėjais. Na, o mano pagrindinis buvo akcentas, kad liktai kamuolys nebuvo krepšio zonoje, ir kad tas nieko nepaveikė, kad teisėjai leistų žaisti toliau. Taleris Kiaunas šiandien nebuvo registruotas, ar dar jis nesijaučia pilnai atsistatęs, ar tiesiog buvo toks sprendimas? Jis atsistatinėja, grįžta į savo ritmą, jau vienas rungtynės žaidė, kai toks ilgas sezonas, kai nežinai, kas gali atsitikti, mes jį ruošiam ir nedaug dieve reikėtų jo pagalbos, tai tą jo pagalbą ir paimsim. Jis yra jau pasiruošęs žengti į aikštelę, tik tai jo fizinė forma, ritmas dar neaišku dėl šitų dalykų. Nebuvo keista, kad namų rungtynės Prienuose ir kaip jums atmosfera šiandien? Palygint visai neblogą atmosferą, daug mūsų fanų privažiavo, yra kaip yra, savo salės neturim, tai tenka žaisti Prienuose. Praėjusį sezoną, kai jau baigėsi Eurolygos kovos, kurie žaidėjai, akivaizdžiai nebeturėjo motivacijos LKL'e, Joffrey Lovernas, mano nuomonė, vienas iš pavyzdžių. Ar šį sezoną jaučiasi, kad kai kurie žaidėjai
po Eurolygos sezono kažkiek per daug lengvabūdiškai atsipalaidavę ir nebėra tiek susikaupę kaip Eurolygoje. Ar nėra tokių požymių? Pažiūrėsim, bandysim išlaikyti ritme. Pirmas play-off rungtynės. Be abejo, klubui svarbu po pernai metų, po Eurolygos turim gana neblogą sezoną, tai noris tą sezoną užbaigti gerai. Na, sveikinam Žalgirį su pergale. Vieną atkarpą nulėmė tą rungtynių baigti ir niekaip negalėjom apsiginti toj atkarpoj. Tai tiek, 1-0. Ir stengsimės Kėdainiuose sužaist geriau. Didžiąją rungtynių dalį aikštė gynėtis skirtingos aikštės gynybos sistemos. Ar tai pasteisino? Man atrodo, pasteisino, tik gal galėjo jėgų pritrūko, ar ne? Žinot, dabar gali sakyti daug, o jėgų pritrūko, ir rotacijas suvėlavom, ir pataikė metimus, ir kad ir tie Olanovo metimai iš kampo, bėgant tavęs du žmonės, nu, Šaunuolis Edgaras sumetė metimus, Lukošiūną praradom kelis momentus, paleidom, kur ir neaikštės gynyboj, kur kitokia rotacija turėjo būti, bet sakau, aš negaliu priekaištauti. Nuovargis, nenuovargis, mes žaidžiam ketvirtfinalį, žaidžiam play-offus, turim iki paskutinių jų kautis ir sakau, jeigu ne ta viena atkarpa, aš neturiu priekaištų žaidėjom. Treneri, Žalgiris LKL realiai dominuoja vis laik per priekinę liniją. Taip. Jūs nustebinot Dišano Freemano toks žaidimas ir dominavimas prie Žalgirio priekinę liniją šiandien? Aš nežinau, aš manau, kad Dešonas galėtų dar geriau žaisti, bet vėlgi, nu, aš noriu video pasižiūrėti, kiek Žalgirio aukštaugiai praleido baudos aikštelį sekundžių. Vau, ta prasme, aš nežinau, turiu omeny, kad ta gynyba, jeigu jūs matėte, ta gynyba tokia yra sudėliota, kad mes praktiškai paliekam baudos aikštelį laisvą ir ten stovi visai, ką keli Žalgirio žaidėjai. Tai sakau, nu, analizuosim video, žiūrėsim, kaip pataisyti, bandysim skaičiuoti tas sekundės, gal pasikeitė, paklausti reikės, gal taisyklės pasikeitė, nežinau, bet seminaras buvo liktai neminėjo tokių dalykų. Nevėžys šiemet yra labiau polimo komanda, Žalgiris atvirkščiai yra gynybos komanda, šiai dienai kas yra lengviau Nevėžiui, ar apsiginti prie Žalgirį, ar užpulti? Nu, tausime, čia retorinis klausimas, kai šiandien pamatėm, kad nei apsiginti, nei užpulti. Nu, sakau, nu, žinot, čia buvo specifinės rungtynės. Pradėjom neblogai ir ta gynyba mūsų šiandien tikrai buvo nebloga. Ir jeigu tu gauni ten per 3 minučių atkarpą 22-1 ar 21-1, nu, tai ten kažką tai daugiau apie kitą dalį rungtynių, ten 35-34 minutės nėra ką kalbėti. Viena atkarpoje buvo. Turbūt ir antrosios rungtynės irgi daugiau mažiau tas zoninė gynyba turėtų likti, čia kaip ir pasiteisinęs tas dalykas. Ne, nu, tai žinot, čia aš kaip dėl to ir minėjau tas video žiūrėsim tikrai, kaip Žalgiris ten pasinaudoja. Aišku, kad gale ten rotacijos ir metimai iš kampų sukrito ir taip toliau, bet man neramina kiti, sakau, dalykai, kas liečia baudos aikštelę, nu, noriu pasižiūrėti, nes ar mes šiek tiek daug klaidų privėlėm, ar su tom sekundėm buvau per daug jų užsižaista. Nežinau, sakau, dabar atrodo vienaip, pažiūrėsiu video, spręsim. Kazys atėjo, pasakysiu dabar, kaip ginčios, tai jau jam labai lengvus. Šiaip didžiąją rungtynį dalį Žalgiris nepataikė kito ketvirto kelnio, bet pirmajame kelnyje Ignas Brazdeikis smeigė 3 tritaškius iš eilės. Kažkiek tai nustebino jūsų gynybą, pakeitėte po to ją prieš Brazdeikį? Ne, ta prasme, žiūrėkit, momentai buvo, kad kaip sakau, nebūna, kad gynyba kalta, ar tu aikštę ginsis, ar asmeniškai. Vėlgi, yra žmonės, kūnai, darbas gynyboj, koncentracija. Buvo momentų, kai mes ją paleidom, ar tai pirmam kelinį, kaip jūs minėjot, Brazdeikio tritaškius, ar Ulanovo tritaškius, ar Lukošiūno, jie pakankamai skaudus. Jie labai daug kamuolių polime, ar viena iš problemų ta, kad kai giniesi aikštė, galbūt sunkiau kovo dėl kamuolių, ne visi susigaudo, kas ką turi atitverti. Taip? Taip, būtent. Taip, nu, ta prasme, čia net neklausimas, čia teiginys, kuris yra teisingas, kai giniesi aikštė, faktas, dar tokia aikštė, kur mes gynėmės, tai mums labai sunku. Jo, labai protingas klausimas.